O šiandien mes su jumis gaminsime egzotišką tequila sunrise. Sveiki visi, čia Aistis iš barmenas.lt ir šiandien svečiuose mes turime grupės Picasso narį, radio centro laidų renginių vedėją Haroldą. Sveikas, Haroldai. Sveikas, gyvas. Kaip laikaisi? Labai gerai, ačiū. Kaip tu? Puikiai, nuostabiai. Tai ar mėgsti kokteilius? Retkarčiais tenka paragauti, tikrai geras gėrimas, nuo kurio dažniausiai neskauda galvos. Dažniausiai. Visko būna. Tai žiūrėk, tai aš šiandien tave ir norėčiau išmokinti padaryti kokteilį visus savo žiūrovus ir tave kartu. Ir šiandien mes gaminsime tokį egzotišką kokteilį, gaminsime tequila sunrise su tequila. Yes. Egzotiškas gėrimas iš toli nuo mūsų Lietuvos. Okay. Tai ką, tai viskas labai paprastai. Tu kartok viską, ką aš darau ir taip išmoksi, taip geriausiai. Taigi, mėly žiūrovai, tam mums reikės be abejo tekilos, apelsinų sulčių, grenadino ir papuošimui apelsino višnaičių. Be abejo stiklinės apie 350 ml, žinoma daug ledo, nes ledas yra labai svarbus, jūs šitą žinote. Taigi, Haroldai, kartok viską, ką aš darau ir taip mes viską išmoksim. Ok, tai pirmiausiai dedame daug ledo. Jo, ta pilna stiklinė ledo. Jėga. Antras mūsų ingredientas yra tekila. Pilame 50 ml. 50 ml ir tiesiai į stiklinę. Prašau. Opa. Nu va. Kažkaip paprastai. Tai čia viską kaip ir jau ne pirmą kartą. Taip, ir antras mūsų ingredientas yra apelsinų sultys. Pilame beveik iki viršaus. Gaunasi apie 100-120 ml. Trečias ingredientas – grenadinas, sirupas. Jo mes pilame apie 10 ml. Jeigu mėgstate saldžiau, galite ir 15 ml. Tai tokį vat ratuką. Prašau. Bandom kokį. O, nu va, lygiai 10. Profesionaliai. Iš akies. Ok, dabar reikia papuošti kokteilį. Imk Haroldą apelsino skiltelę. Ir... Bijau, kad suvalgysiu. Atsiprašau, turim. Dedam ant kokteilio. Ir dar ne viskas, dar viena maža detalė. Imk smygtuką. Imam višnaitę, raudoną, kokteilinę višnaitę. Ir įsmeigiam apelsiną. Puiku. Ir šiaudelį. Aš vas paprašysiu paduotų ir man. Dėkui. Šiaudelis. Matot, kokteilis atrodo kaip dviejų spalvų ir vadinasi tequila sunrise, kaip kylanti saulė, raudona, viršui geltoniau. Žinoma, prieš geriant siūlų pasimaišyti, nes sirupas nusėdęs apačioje, tai bus labai saldu. Pasimaišom jau. Na ką, Haroldai, visi skanaus! Jeigu jums patiko šitas video, tai kaip visada pasidalinkite juos su savo draugais, kad jie išmoktų pasigaminti skaniausius kokteilius. Taip pat palaikykite mūsų Facebook'e kokteilių baras namuose ir taip pat prenumeruokite mūsų Barmenas LT kanalą. Ačiū, Haroldai, kad atkeliavai. Tikiuosi, kad išmokai kažką tais čianais ir praktikuosi namie. Ačiū tau labai. Ne per daug. Aš kaip dabar naujo vėjo įkvėptas grįšiu, namo žmonai gaminsiu kokteilius, sakysiu va. Moku, neskaičiau, pasaistį sužinau. Tai ačiū tau, kad pakvietei, tikrai buvo įdomu sužinot, o su visais kitais susitiksime renginiuose ir koncertuose. Iki pasimatymo visiems. Gyvenkite su skoniu.